Žmonės tyliai kalbasi tarpusavy, kuria ateities planus, nerimastingai žvalgosi. Nei gera, nei bloga, mano būdu. Klausi manęs, kur aš esu. Savo ranką ryto šviesa uždeda man ant veido. Esu netoli. Mėlyni mano troškimai. Mėlyni dangaus ir jūros troškimai. Akių sietynas, kuriame ilsiuos. Paskutiniai pasimatymai, atradimai, seni ir nauji rašytojai. Žvilgsniai, sveikinimai, tikras ar netikras, abejingumas, kokio nors vyro ar moters, kuriuos myliu. Kieno nors iš artimųjų, ar mano paties liga. Pražuvę pinigai ar jų stoka, baisumai karo, abejotinų naujienų šurmulys. Visa tai per dienas ir naktis prie manęs priartėja ir nutolsta. Rytas nueina kartu su diena, vakaras švelniai apkabina, o žmogus taria. Buvo tamsu ir aš beveik nežiūrėjau žvaigždžių. Jis tenorėjo pasakyti, kad buvo naktis. Įkrito mano sielon tavo žvaigždės, blyksiu ugnim, kad mane pastebėtum, degdama šalta liepsna, tokia alkana. Aš nesakau tiesos, su saule plaukuos. Stoviu ir tyliu prie lango, nebėra liūdesio, nebėra vargų visų. Jei tapsi jūra, būsiu tau krantu. Alsuoju audra, ant lūpų gula sunki debesų tvankuma. Vėjas, šiltas lietus. Mano plaukai išblukę gelsvi, bangų supinti, ant pilvo ir rankų blausiai žiba druska. Aš ir pojūčiai mano tuo tarpu prapuola su sutemų upėm. Tu leidi man tave užmiršt. Žvakė ramiai žiūri į akis ir
švari, vanduo man kojas apkabina, angelai pina vienas kitam plaukus, šviesius, tarsi šaltos upės paviršius. Žmonės miršta jauni, nusivylę meilę, neįgyvendina troškimų. Iš lėto prisipildau šviesos, kaip ąžuolas įgeria vandenį. Aš ne kas kitas, kaip tavo venos, viešpatie, nesibaigianti, kai viskas baigėsi aplinkui. Nusiplaunu jų